Tai va, įdėjom rollbarą, nu labai čia kas matosi, mes hardtopą atgal užmetėm, sėdynė čia dar įmesta tik tai ant bairio. Pažiūrėjau tik tai ar telpa, ar užsidaro durys, kaip ir užsidaro, taip tip to, bet žodžiu, čia reiks pažaisti su tais bigeliais. Esmė, kad biškį skubėjimas čia toksai vyksta, kaip ir laiko yra dar tos kelios dienos, per tą laiką reikia ir šiaip dirbti. Negali vien nuo ryto iki vakaro, vien mašina tik tai ruošti. Žodžiu, plus minus viskas čia sklandžiai, tai liko įsidėti sėdynės, diržus ir gesintuvą. Šiek tiek tu, kad dar pakėlėm galą, nes jisai visiškai jojo ten ant galų. Priekį palikom kaip yra, šiek tiek norėtus jį paleist gal. Pagal arką, tai aišku, arka pati yra aukščiau pakelta, tai už tai atrodo, kad priekį žymiai aukščiau negu galas. Nors iš tikrųjų dabar visiškai lygiai stovi, ai dar bet tu ten ant kojos biškai sėdi, dar reikia patraukti. Nu, norint žemiau, žodžiu, nuleisti tą mašiną, tai reiktų normalių koilų, nes kitaip joja. Su sėdynėm turim netikėtą bolt-on reikalą. Nesitikėjau šiaip, tiesiog bėgeliai nusėmė nuo senų sėdynių. Čia jie tokie dėkingi, tiesiog paprastas dviem varžtais prisisuka bėgelis. Ir šičia ant šitų adapterių visiškai, ai, vieną skylę reikėjo padaryti. Tai reiškia, nu, tiesiog netiko bėgelių, taip pat čia bėgelį padarim. O šiaip, ta prasme, viskas reguliuojasi, čia šito pačio rėmelio nereikėjo nieko modinti. Susideda, atsireguliavom viską keleivio pusėje done. Tai dabar reik vairuotojo padaryti. Šiandien biškį per vėlų, kad eičiau į žegą kuisti sėdynę tą antrą, ištraukti ir diržus. Išsimsim dabar vairuotojo sėdynę, nusuksim bėgelius ir galbūt pragrėšim skylutes. Nu ir tada rytoj tik tai prisukti liks. Tai vakar plius minus susiruošėm į Matsurį, dabar apie 7 ryto. Lukui nebūdingas ankstyvas rytas ir, žodžiu, jo, čia turim daiktų, kuriuos turim vežtis. Tai iš tikrųjų, tai taip man nelabai būdingai iki paskutinės minutės vakar tą mietą tvėrim. Tiksliau visas tas mietas, nes taip, ką žinau, kažkaip tais gavusi, kad paskutinė minutė viskas, bet atrodo, kad spėjom, gal bus viskas gerai. Lankai sudėti, sėdynės sudėtos, diržai sudėti, vairuotojo pusės, keleivio pusės neturėjau, tai iš Matvido, nu, atsiveš Matvidos, sumesim. Ir žodžiu jo, bandysim važiuoti, gal viskas bus gerai. Oi, kokie zubai, žiūrėk, tūt man. Tai vat ką ir norėjau pasakyti, kad nieko nespėjom papilmuoti, už tai kad baisiausiai skubėjom. Tai va, biškį pasivažinėjom, paskui pametėm dirželį, bet iškovojom jį atgal, biškį pagedęs, bet turėtų laikyti, jeigu grioviais nevažinėsiu daugiau. Ir taip, bandom užmesti ir važiuoti toliau. Pasakojimas toks, kad, žodžiu, užbaigėm šitą važiavimą, mašina išgyveno, visų mašinos išgyveno. Visko buvo, man tvirtai drusuliniai sklendė išsiardė tiesiog už manęs važiuojant ir kai norėjau gazą atleisti, vis tiek buvo pilnas gazas. Nu, žodžiu, toks įdomiausias turbūt nutikimas šiandienos. O šiaip tai, jo, žodžiu, tai mokomės, bandom, važiuojam, kai kada gaunasi kažkas, kai kada nesigauna. Bet smagiai, smagiai. Šiaip, namba, dar man realiai užtektų aikštelį pasivažinėti, biškį pasimokyti, bet trasui buvo tikrai smagu pralėkti. Veikia lopšiai, veikia diržai, viskas veikia. Šiaip dėl suvedimo priekio nesu tikras ir dėl galvo, nes į galą įkalį ir ten iš akies atstačiau. O dėl priekio, tai ta prasme, kai aš iš akies dariau, tai man kažkaip kartais atrodo ne taip atsimeta tas vairas, kaip norėtųsi, arba jis turėtų pats taip atsisukti, o jį reikia dasukti. Nu, aišku, aš
mažai ką suprantu su driftu, bet šiaip tai faktas, kad negalėjau pataikyti labai čia kažkokio puikaus driftinio suvedimo. Nu žodžiu, šiaip viskas jo, viskas veikia, nieks nelūžo, nieks nesprogo ir keliausiu namo pakuojamis čia. Mantvido kanale Build Me Up galėsit sulaukti tikrai, manau, video neblogo šito viso evento. Alright, let's see what the damage is. Zateškė, cikabinus nutraukti. Čia ta viena mūsų faina vieta dar kur lietė. Aiškiai, čia reiks vadinau šičia visą kraščiuką nupjaut. Nes pasirodo per mažai nupjovėm. Pakalibinsim ratus, pažiūrėsim dar kur čia liečia ar neliečia ratai. O žiūrėk, čia irgi nutrynė. Nu reiškia, prie geresnių tų tokių vuktelėjimų liesdavo ir irgi netgi atlankstę biškį. Kaip anam šone. Čia irgi ta pati istorija. Nu jo. Čia tik tai nieks neli... Ai, čia žiūrėk, irgi kampuką lietė. Nu jo, reiškia, čia reikia tiesiog viską giliau išpjaut. Nu ir kaip pats ir paslaiko su po šito mano extreme testo. Kadiba. Kažkas tais. Tai čia vairo traukis angalis, kuris aišku labiausiai kenčia. Tai jis ir kliba. Čia lyg nieks neatsileidė, nieks nepasisukė. Čia pažiūrėjus yra kažkokių tai tokių įdomių pabraižymų, tokių kažkokių kepšterėjimų. Čia vienas, čia kažkas tai, nu kaip ir padanga turbūt. Tada turim čia, tai irgi čia turbūt ratlankis. Gali būt, kad čia tie, kur buvom sudėję nuo Eriko klyjo ant priekio, nes aš paskui pasikeičiau į šitus, nu tiesiog, kad tikrai neliestų, nes buvo įtarimas, kad lietė. Nors čia dabar žiūriu, kad čia irgi kažkas panašaus į lietimą yra. Ir turbūt tavo yra traukia gal čia lietį. Reiks pažiūrėti atsukus į kitą pusę. Arba čia tiesiog pažiūrėti galima. Čia tai... Ai, gal čia vat ir yra kepštelta, bet čia labai silpnai palyginus. Čia pažiūrėjus. Tai čia taip lyg tai normaliau. Blemba, šitų ratų etas yra stipriai į lauką ir vis tiek kabina, tai... Biškiai užknisa čia. Tikrai nepadeda neapsisuk tokie dalykai. Aš galvoju, nu blemai, šitą pusę susukus, tai čia tikrai nelabai ką galėjau liest. Ypač šitie ratai dar. Jo, čia ir padangas biškiai pakepšniojo. Ir reikėtų, aišku, amortikai, kad prieki kietesni būtų, bet kol kas irgi dar čia yra kaip yra. Aišku, labiausiai reikėtų tai, kad Lukas grioviais nevažinėtų, blema. Pažiūrėkim, ką turime apačioje. Kažkaip čia tarpas atsirado toks lyg didesnis išmetimo, čia gal kas judėjo. Čia matau biškį kepštelėjom su kažkuo, tai kažkur tais. Ką turim dar? O, turim granatos gumą vidinę įsitaškysę. Tada šitas ratas gavo smūgiuką ir suvedimas buvo pabėgęs, nes realiai buvo abipusys padarytos taip, kad kuo mažiau išvirtimą, nu, taip sakant, kiek įmanoma sumažinti išvirtimą. Tai tiksliau jo apačia buvo į vidų sutraukta kaip šitoj pusėj. Čia irgi buvo tas pats, bet po smūgio jo, buvo suvedimas galinio rato taip, nes tiesiog atsisėdau važiuoti, pasikeitęs tiesiog ratus, spaudi gazą ir jaučiasi kaip mašina skersuoja. Net, nu, ta prasme, nevažiuojant skersai, bet tiesiog tiesiai važiuojant.
Tai supratau, kad kažkas negerai, pažiūrėjau iš akytės, kad šitas ratas buvo grybas. Tai reikėjo vat pareguliuoti, tai reiškia vieta pasistūmė į lauką ir taip gaunasi, kad visas ratas pasisuko. Tai suvedimas dabar kaip ir ok, bet išvirtimas šito yra didesnis negu to. Ir bet kokiu atveju yra išvirtimas per didelis, nes kai dropas, tai išvirtimas didėja. Ir kaip matom, padangėlės kraštas dyla labiau negu išorė, tiksliau išorė net neliesta beveik. Čia irgi lygiai tas pats, tik tai, kad čia mažiau taip yra. Ir jį pataisyti reikės viršutinim šakim kažkada, žodžiu, modinsim. Aišku, jeigu čia viskas eisis pagal planus. Ką turime daugiau, kur čia mūsų tos žiežirbos visos sklido? Manau, kad čia turėjo sklist nemažai, išėjo šito pasinaikino traverso, ne traverso, balkio žodžiu. Skylutės net pasidarė. Ką čia turim? Čia tai tiesiog self-clearingas pasidarė biškį. Nieko ypatingo. Nu, nežinau, nieko čia nematau labai blogo. Netgi šitą netai baisiai lietė, o karterį irgi nedaug. Labai čia sakyčiau, sėkmingai viskas praėjo. Ai, va šitį turėjo labai smagiai, šiaip žiežirbuo turbūt. O, čia matau, chomutą visgi reiks turbūt normalai uždėti. Nes visgi sunkėsi. Ką čia, interkuleris stovi vietoj. Su šlangos viskas vietoj. Nežinau, nieko čia blogo daugiau nėra. Kaip mūsų dirželis. Šiaip tik keistai, bet jo visai nemetė daugiau toliau. Šiaip tai dabar laisvas net jisai norėtųsi patemt. Prieš tai aš juos buvau patempęs, nes man nelabai patiko laisvokas buvo. Tai gal kažkaip tas pertempimas jį, nežinau, ten suvaliojau, sutavaliojau. Nes čia va užmetėm ir tas pas čia plyšęs. Ir nieko jo nenumetė, net nepasislinko nieko. Rezume, damage'as minimalus, taip kad galit skeitint ramę sąžinį, žinokit. Specialiai efektai, viskas, vieni pliusai galima sakyti. Ir dar lengvinasi automatiškai mašiną.